klausimas. Aleksėjus, kaip galvojate, Miss Lietuva grožio ar talentų konkursas? Ir kodėl norėjote dalyvauti Miss Lietuva konkurse? Aha, tai dabar su to klausimu, kas čia yra per konkursas, tai manau, kad tai yra, kaip ir oficialiai, teikiamas vardas yra grožio konkursas. Bet kaip vėlgi ta grožio sąvoka, kas supranta tą grožį tiesiog kaip išorinį, kad gražiausios išvaizdos mergina renkama, kitas galbūt supranta tai kaip vidinį tą grožį, bet aš manau, kad tai turi būti tiek išorės grožis, kurį papildo vidinis grožis. Todėl, o tame vidinėme grožyje tai yra ir talentas be abejo turi būti. Ir kažkoks, aišku, nebūtinai ten, kaip sako, ten šokti, dainuoti, groti ar kažkas tokio, bet ten buvo iš tikrųjų dalyvi, ten su tokiais talentais įgimtais, kaip rankų tas kažkoks, na, ten masažuotoje buvo viena dalyvė, kad kažkoks, vat, talentas, kuris yra jau duotas. O ne kažkaip išmoktas. Na ir muzikiniai talentai taip pat jau turi būti įgimti, ta klausa, ritmikos pajautimas. Bet žodžiu, visumoje tai turi būti, manau, visko. Ir Tomas klausia, kaip manote, kokios jūsų savybės padėjo konkurse? Manau, kad tokios savybės kaip komunikabilumas. Labai lengvai randu bendrą kalbą su nesvarbu kokios lyties, nesvarbu kokio amžiaus žmonėmis. Ir galbūt tie talentai. Ir šiaip galbūt kažkoks, kaip sako, nemėgstu pati girtis, tegul kiti giria. Tai kažkoks toks, taip sako, kad žavesys kažkoks toks yra, nežinau, matomas ar nematomas. Sunku iš tikrųjų apie save visada yra kalbėti ir ypač iš gerosios pusės, nes bent jau man tai kažkaip tokia gan savikritiška esu ir labai sunku save vertinti. Sveiki, kodėl konkurso dalyvė Kristina Ivanova jau prieš mėnesį žinojo, kad jūs laimėsite konkursą? Tai jį pasakė duodama interviu. Tai ta prasme, tai buvo jos nuomonė. Tai čia aš taip supratau, kaip paslėpto tarp eilučių, kad galbūt nupirktas tas. Na, aš nežinau, bet aš taip supratau, kokia slapta užuomina iš tikrųjų. Jeigu kalbant apie Kristiną, tai yra, aš jos visiškai nepažinojau, tiesiog kiek ir visi kiti žmonės iš viršelių, iš interviu, iš kažkokių fotosesijų nuotraukų ar kažkas tokio, bet visiškai kitokį žmogų pažinau. Labai šilta, labai paprasta, labai... Be abejo, ji yra atsargi. Ta prasme, kad labai daug aplinkų, ypač aplink žinomų žmonės sukasi žmonių, kurie ne tik gerų dalykų tau linki ir ne tik patys tau nori kažką duoti, greičiau gauti kažką iš tavęs. Bet vis dėlto pažinome vieną kitą ir ne tik mes vieną kitą, bet ir kitos dalyvės taip pat labai susibendravimą kartu, kad... Ir tiesiog labai, iš tikrųjų, labai daug padėjo. O dabar dėl to pasakymo, kad ji žinojo, tai čia tiesiog buvo jos nuomonė. Vėlgi, kaip sakiau apie favorites, kad mano taip pat buvo, aš kai iš karto atrinko mus finalininkės, vis tiek matai visus veidus ir taip toliau, tai aš turėjau vienas. Vat merginas, kurios galvoja, va, šita gaus kažką. Bet prasidėjo repeticijos, kur mes atsiskleidėm. Kiekvienos kaprizai, ambicijos išiškėjo, žodžiu, kitos priešingai labai gerai atsiskleidė. Ir iš karto tai labai duoda tam grožiui tos merginas. Ir vos ne kardinaliai iš tikrųjų pasikeitė. Gal vertėtų porą metų nerengti Miss Lietuva konkurso, o per tuos metus pasižiūrėti savo klaidas, nes vis tiek Miss Lietuva nelaimi. Aha, vėlgi čia dalyvaujam dėl laimėjimo, ar aišku, kaip sako, kas nenori nugalėti, tai blogas karys, kuris nenori būti generolu, bet iš tiesų tai yra kažkoks Lietuvos reprezentavimas vis dėlto savo šalies, ne tik kaip gražių merginų, nes vis dėlto tu turi ir papasakoti, yra įvairių renginių, kuriuose tu turėsi papasakoti apie savo šalį, apie visą į gražiausias vietas ir taip toliau, apie istoriją. Tai iš tikrųjų yra gera reklama Lietuvai. O ten nugalėsi, ar ne, iš tikrųjų, svarbiausia gražiai pasirodyti, gražiai reprezentuoti savo šalį ir kad tu dėl to gerai jausmysi.
kad padarėjai tikrai viską ir stengiasi ir dėjai pastangų. Aišku. Kitas klausimas, ar tėvai važiuos į Mis Pasaulis konkursą jūsų palaikyti? Tikriausiai, kad taip. Iš tikrųjų ir tėvai, ir draugų artimiausias ratas, ir tų draugų, kurie yra emigravę į Angliją, nesvarbu ar į Londoną ir į kitą miestą, vis tiek žada atvykti. Ir iš tikrųjų man tai be galo malonu ir netgi iš tikrųjų manau, kad tai labai padės dėl to pasitikėjimo ir jaudulio, kad mažiau būtų. Asta klausia, kaip pristatysite Lietuvą Londone Mis Pasaulis konkurse tiems, kurie pirmą kartą išgirs mūsų šalies pavadinimą? Vėlgi, dar iš tikrųjų sunku apie tai kalbėti, nes aišku, stengsiuosi kuo geriau ir visa kita, kad pozityviau ir teigiamiau išeitų. Bet nes kitaip ir būti negali, tokia jau Lietuva gera ir teigiama. Bet iš tikrųjų, kažkaip, jeigu klausia skaitytoja, kaip išskirtinai ir kad būtent aš atskleisčiau dabar, aš iš tikrųjų dar negaliu pasakyti, nes yra tokių idėjų, yra užuomazgų, bet dar kažko labai sukonkretinus nesu. Aišku. Astos klausimas, ar Benas Gudelis jums atrodo patrauklus vyras? Nežinau, čia kaip čia, kaip sako, kiekvienos moteris skonis skirtingas, bet be abejo, šiaip manau, kad kai paklausė, kokie vyrai vaikinai patinka, tai mano atsakymas būna, kad bent jau dėl išvaizdos, kad vyras turi būti vyriškas, tai taip, man jis tikrai simpatiškas vyriškis. Vyrus, koks jūsų vyro svajonių svajonių vyro portretas, ar po konkursas sulaukėte kvietimų į pasimatymus iš nepažįstamų vyriškių? Iš tikrųjų, dėl pasimatymų dar nespėjau. Ta prasme, sulaukti net kvietimų galbūt iš tikrųjų netgi nedrįsta galbūt iš tikrųjų, nes kažkaip galbūt vat galvoja, kad dabar čia kažkas labai pasikeitė, nors iš tikrųjų niekas čia nepasikeitė, tiesiog daugiau skambina man visi. Ta prasme, iš žurnalistų pusės ir tiek daugiau kažkas, kad manyje pasikeistų kažkoks požiūris ar kažkokia savijauta, tai ne, aišku, laiminga ir taip toliau. Bet, o dabar dėl to kažkokio savo, taip, svajonių vyro modelio, tai iš tikrųjų jo neturiu ir niekada. Aišku, galima sakyti, kad ten aukštas, tamsus, gražus, ta, bet žodžiu, tikrai taip nesakau, nes gali vieną dieną tai pasakyti, o kitą dieną žiūrėk ir krisijaki koks blondinas, nežinosi iš tikrųjų, todėl bent jau iš išvaizdo, tai tikrai neturiu kažkokių standartų ir kažkokių reikalavimų dabar griežtų, o dėl kitų savybių, tai be abejo patinka iš tikrųjų su humoro jausmu, kad būtų. Ir kad būtų supratingi, kad būtų kalbėsi vienaskaitą, kad būtų geras, kad būtų toks be abejo ir išsilavinęs, vis dėlto tai yra iš tikrųjų didelis pliusas ir to reikėtų visiems žmonėms siekti. O šiaip tai sakau, kažkaip negaliu sakyti, jo labiau, kad kiti sako priešingybės traukia, tai man yra buvę ir kad priešingybės, ir kad visiškai tokie patys žmonės patinka, na, įvairiai iš tikrųjų. Jonas klausia, kokie jūsų nuomonė apie ikivedybinius lytinius santykius? O, tai tau. Nuomonė mano, na, čia vėlgi yra demokratiškas šalis, liberalios pažiūros ir taip toliau, todėl čia yra kiekvieno asmeninis reikalas. Ir aš kažkokių nuostatų šituo klausimu iš tikrųjų neturiu. Turiu savo kažkokias, bet aišku, čia jų taip nenorėčiau viešinti ir kalbėti atvirai taip. O šiaip, tai sakau, čia yra žmonių asmeninis reikalas, kur jie neturėtų nei klausti kažkieno nuomonės, nei kažkokių žiūrėti į kažkokius patarimus ar kažkas tokio. Tai tiesiog viskas priklauso nuo jų pačių. Tauras. Esi vilnietė. Kokioje aukščiausioje Vilniaus vietoje esate buvusi? Nesu vilnietė. Esu iš Skuodo rajono. Vilniuje tik mokausi. Todėl iš tikrųjų net sunku pasakyti, labai nesidomėjau tokiais geografiniais sumetimais čia Vilniaus. Ir aukščiausioje vietoje, na, gal televizijos bokšte? Taip, Redos klausimas. Kas yra JAV sostinė? JAV sostinė? O, čia gerai, kai išklausė. Na, tai jeigu dabar, kaip sako, neapsijuoksiu čia, tai Vašingtonas.
Vytautas klausia, kokiomis užsienio kalbomis kalbate? Anglų kalba kaip pagrindinė, pirmoji kalba ir šalia rusų kalba. Na ir lietuvių be abejo gimtoji. Vykos klausimas, ar esate išgyvenusi bjauriojo ančiuko laikus paauglystėje? Jei taip, dėl ko išgyvenote? Paauglystėje, kiek paminu, ne, bet vaikystėje manyčiau, kad taip. Bet vaikystėje, žinot, tokie dalykai dar nerūpi. Todėl, kad kažkaip labai čia akcentuočiau tą bjauriojo ančiuką, tai ne. Tiesiog vaikystėje buvo toks putliu mergaitė su tokiais putliais žandukais ir tokia šiaip gan pikto veido, nežinau kodėl, nes vaikystė buvo tikrai labai laiminga ir linksma, bet tiesiog paskui išstypau, kaip ir dauguma vaikų ir esu kokia esu. Aišku, Žydrūno klausimas, ką manote apie klimato atšilimą? Ką manau apie atšilimą, iš tikrųjų apie tą... Na ką, aš tikrųjų nesu kažkokia labai čia susijusi, jo labiau, kad studijoje teisė, tai tos geografinės ir kažkokios tokios žinios, tai mano siekia tik mokyklinius laikus, bet kaip mano nuomonė, tai net nežinau iš tikrųjų, kaip čia įvertinti, nes sako atšilimas, o vat pažiūrėkit kokios žiemas, ypač Lietuvoje, ko jau, kaip sako, senais laikais dar, labai labai senais atgal laikais te buvo. Tai va, ir nežinau iš tikrųjų labai kažkokios tokios nuomonės konkrečios, tai tikrai negalėčiau pasakyti. Miglės klausimas. Kokia jūsų grožio paslaptis? Kaip kasdien save lepinate, kokias procedūras periodiškai atliekate? Paslapties kažkokios didelės iš tikrųjų nėra, nes vis dėlto pagrindinė, kaip sakiau, grožį tai duoda pats žmogus. Jeigu labiau kalbant ties išvaizdą, kaip išvaizdos tos visus rūpinimuosis, tai plaukų nedažau, saugoju, nes, nežinau, man patinka spalva ir kažkaip eksperimentuoti, kai buvo laikas sulaikė mama, paskui jau ir pati protą įgavau. Ir, na, aišku, ten tokios procedūros, kaip kartai savaitę ar dažniau, kaip yra laiko kūno pilingas, losijonai, kažkas labai ypatingo, kad eičiau į saloną ir labai kažkokias procedūras ten, ar injekcijas daryčiau, tai tikrai ne. Ir paskutinis klausimas, Gedo, kokia yra gyvenimo prasmė? Gyvenimo prasmė yra tai, kad tu gyveni ir kad tu kažko sieki, ir kad tu kažko ieškai, ir kad tu nuolatos kažkur judi ir nestovi vietoje. Iš tikrųjų, dažniausiai, kiek teko susidurti su žmonėmis ir tas klausimas juk kaip ir atrodo paprastas, lengvas ir įprastas, bet kai pradedi į jį gilintis į visas tas filosofinės reikšmės, tai čia galima kalbėti be galo ir be galo. Bet kai manęs va, taip tiesiai šviesiai paklausė, tai aš taip pat sakau, kad tiesiog reikia turėti tikslą. O tas tikslas ten nebūtinai, kad aš tapsiu prezidente ar va, laimėsiu Miss Lietuvą karūną ir sieksiu, o jeigu nepasieksiu, tai viskas, nebėra prasmės. Ne, tiesiog... Maži tiksliukai, link didelio tikslo kažkokio ir tas nuolatinis judėjimas, kad būtų, kaip sakom, žinasis variklis tavo.